Sveiki, esu Andrius Gudžius, disko metikas, esu jaunimo pasaulio čempionas, jaunimo Europos čempionas, suaugusių pasaulio ir Europos čempionas, du kartus pripažintas geriausiu Lietuvos sportininku, bet nenoriu pasigirti šiandien jums, kas aš esu, ką aš pasiekiau. Visi tie pasiekimai yra išdava, kažkoks rezultatas darbo siekių ir svajonių siekimo. Jie neatsirado taip paprastai, jie neatsirado per vieną dieną, jie neatsirado mano vieno pastangom. Tai šiandien norėčiau kaip ir pamotyvuoti, nesiekti mažų svajonių. Svajonės turi būti didelės, jos turi būti tokios būtent, kurios jumis išpildo. Ir kad kartais, kai pasidaro labai sunku, tam kelyje, kai atrodo viskas nesiseka, arba eina kita kryptimi, arba visiog planai grūna ir pastangos negelbėjo svajonės siekti. Kad pasisektų šalia turėti komandą ir vidinės valios, kad pasiektų rezultatų, nes vat, kaip ir šiandien dariau treniruotę, pradėjau tikrai nedžiuginančiai ir labai nesisekė. Bet rankų nenuleidžiant, po 25 metimo ar 26 pradėjo rezultatas gerėti. Tai dėl to, kad netgi ir 25 ar 6 kartus jums nepasisekus, staiga gali viskas pradėti į gerąją pusę. Tai žmonės sako, kad neturint sąlygų, neturint kažkokių puikių trenerių, ar neturint dar kažkokių tai patogumų, yra sudėtinga siekti rezultatus. Aš esu iš mažo kaimelio. Sąlygų nebuvo, atvažiavau į Kauną, sąlygos irgi nebuvo pačios geriausios, nes ir finansavimo nėra, kol tu dar jaunas pradintis sportininkas. Ir treneriai iš pradžių dar truputį žiūri į tave atsargiai, bet su didelė motyvacija, su palaikymu, su dideliu noru viską galima pasiekti. Ir tai taikoma ne tik sporte, apskritai gyvenime, bet kurioje srityje. Jeigu tu nori, jei tu turi tikslą ir tikrai stengsies, pasieksi. Kaip aš vadovaujuosi tokia pusiau juokinga, pusiau teisinga logika ir nuostata, kad turėk tikslą ir bėk link jo. Jei negali link jo bėgti, eik. Jei negali eiti, šliaušk. Jei negali šliaušti, ridenkis. Jei negali ridentis, gulėk, žiūrėk į tikslą ir tikėkis, kad tu kaip nors iki jo dasigausi. Tai vat visos pastangos, kad ir kaip bebūtų sunku ar lengva, jei lengva, dėk dar daugiau pastangų. Bet visas pastangos veda link tikslo ir manau būtent šitas toksai kredo, kad bėk, eik, šliaušk, jisai turėtų būti kiekvieno gyvenime ir nežiūrėti į tas visas nesėkmes. Tai tiek noriu pasakyti šiandien, kad stenkitės ir jūsų tikslai bus pasiekti.